Vasario 16-osios atkurtos Lietuvos šimtmečio iškilmių išvakarėse Alytaus Jurgio Kunčino bibliotekoje atidaryta kiekvieno alytiškio apsilankymo verta paroda Mūsų laisvės aušra – dokumentika. Parodoje eksponuojama dokumentinė medžiaga ir nuotraukos iš bibliofilo ir kolekcininko Algimanto Antanevičiaus privataus archyvo. Taip pat panaudoti eksponatai iš kolekcininkų Zenono Gramacko ir Virginijaus Oželio. Mūsų laisvės aušra – dokumentika. Šią parodą mes iš pradžių buvome sumanę, kad dauguma eksponatų joje bus iš mūsų seno bičiulio ir draugų, ne kartą mums gelbėjosi, Algimanto Antanevičiaus, daugelio alytiškių žinomų kolekcininko ir bibliofilo kolekcijos. Bet žinot, kad kai būna įvairiom svarbiom progom, nu, kažkaip net be jokių iš ankstinių paliepimų privalomų vykdyti. Vis tiek žmonės, kuriems kažkas rūpi, susibūrė, atranda vienas kitą. Ir šiandien mes labai džiaugiamės, kad prie šios ekspozicijos kūrimo taip pat prisidėjo ir Zenonas Gramackas, ir Virginijos Oželis, taip pat Alytaus kolekcininkų klubų nariai. Tikrai džiaugiamės, kad ir tarp savo bibliotekos fondų jai atradome tikrai įdomių ir unikalių eksponatų, tarkime, ko ne šimtmečių senumų Vinco Krėvės Dainavos šalies žmonių padavimus. Taip pat nepatingėjame, pasikuitėme savo šeimų archyvose ir taip pat čia yra ir nuotraukų liūdijančių mūsų senelių nuėjantą kelią, ginant mūsų tėvynės laisvę tolimais 20 amžiaus pirmųjų dešimtmečių metais. Šioje parodoje eksponuojamos vertingos nuotraukos, atvirukai, periodiniai ir proginiai leidiniai, atskleidžiantys istorinius įvykius susijusius su Lietuvos tarybos 1918 m. vasario 16 dienos Vilniuje pasirašytų dokumentu, paskelbusiu Lietuvos valstybės atkūrimą. Besikūrinčiai Lietuvos valstybei teko kovose apginti savo laisvę. Svarbus vaidmuo šiose kovose teko ir Alytuje dislokuotiems Lietuvos kariuomenės pulkams. Ta liudija parodoje pateikiama dokumentinė medžiaga, nuotraukos. Vasario 16-oji man asmeniškai yra pati didžiausia šventė. Aš ją nuo pat vaikystės, galima sakyti, tą šventę mačiau, supratau, kadangi domėjausi nuo pat mokslo dienų labai domėjusi senąją lietuvių literatūrą. Esu išanalizavęs gana daug tos literatūros, tų duomenų, kurie ten buvo skelbiami apie vasario 16-ąją. Tie savanoriai ypač mane jaudino. Ir vėliau, kada pradėjau rinkti apie Lietuvos kariuomenę, fotografijas senasis, tai man savanoriai buvo ypatingai brangus. Anot kolekcininko bibliofilo Algimanto Antanevičiaus, stenduose daug dėmesio savanoriams, kurių indėlis į Lietuvos laisvę neįkainojamas. Tiesiog stebuklas tie savanoriai, kurie rinkosi, nors pagal instrukciją turėjo atsinešti savo gerus batus, ten skalbinių ir maisto 5 dienom pagal jų registracijos instrukciją, tačiau rinkosi visokie. Ir čia va, tiesiog matosi fotografijose, kokie tie geri batai jų buvo, kokie ir be abejo kiti neturėjo nei to maisto, nei nieko, bet jie rinkosi, jie tiesiog degė tėvynės meilę. Ir tai buvo svarbiausia, bene didžiausias stebuklas, kad tie savanoriai, kaimo vaikai daugiausiai buvo, kadangi tuo metu kaime buvo apie 90% Lietuvos gyventojų. Taip, kad tie vaikai, tie jaunuoliai
buvo tik botagą gal rankose turėję. O jie čia paskui paėmė, žodžiu, kada ginklą į rankas. Ir per porą metų, 1919-20 metais, sugebėjo apginti Lietuvą nuo kur kas gausesnių, kur kas stipresnių kaimynų. Tai čia, nu, sakyčiau, labai labai didžiulis stebuklas Lietuvai. Dalį medžiagos parodai skyrė ir kolekcininkai Virginijus Oželis bei Zenonas Gramackas. Turime išties labai daug eksponatų, Lietuvos istorinių eksponatų, knygų, pinigų, labai daug įvairiausios medžiagos, kuri tikrai sudomins mūsų alytiškius ir atvykusius svečius. Visumoje tai ši paroda yra išties neįlinė ir mes tikrai dėl stokos vietos galbūt labai kukliai prisidedame prie šios parodos organizavimo gražių lietuviškų tradicijų puoselėjimo. Mano asmeniškai tai yra pasai, tai yra užsieniečio lietuviškas pasas, dar jam jau yra apie 80 daugiau metų. Toliau kiti senoviniai pasai lietuviški. Na ir aišku, monetarinės politikos šiek tiek srityje yra kai stendas, kur mūsų kolekcininkai irgi prisidėjo ir ta raida yra apžvelgta. Parodos pristatymo renginyje dalyvavo Vilniaus mokytojų namų folkloro ansamblis Vilniaus Dzūkuliai. Ekspozicija Mūsų laisvės aušra dokumentika bibliotekoje bus galima apžiūrėti iki kovo 15 dienos. Na o dabar gražiausios ir įsimintiniausios akimirkos iš vasario 16-osios minėjimo prie Laisvės angelo. Savyje, kaip jis mėgė plėja, mirtis uždaro.
Laimina tave, Lietuva, Dievas. Puošėmės mes keletą mėnesių, besiruošdami švęsti šią nuostabią šventę. Noriu tiesiog visiems palinkėti, kad puoškimės ir rytoj, ir poryt, visada, amžinai, tegul žiema nesušaldo mūsų širdžių. Su švente jūs visus. Pareisiu namo į Alytų, ar iš tikro, ar tik mintyse. Miesto parko centre po alyvo, lauks manęs mano miesto dvasia. Pasisveikinsim ir pasėdėsim ant seniai nesėdėtų suolų. Jau nebesančio grybo pavėsi, su rasotu alaus pokalu. Kadai su merginom lyg vėjai, mano miestas ir aš bėgom šėl. Žodis kitas ir jausios atėjęs, tarsi į pasimatymą vėl. Senas dzūkas kraipys sunkia galva, jam atrodys, jog vienas kalbu. Jis tiesiog nesupras, kad mes kalbam širdimis, o ne žodžiais abu. Jis tiesiog nesupras, kad mes kalbam širdimis, o ne žodžiais abu. Na, o aš nesuprasiu, kas lieka tau už blogą sumokant geru. Ir kodėl niekad nieka man neprimeni mano skolų. Atiduočiau aš jas, bet net gražą tarsi smėlį kažkur išbarstau. Man ir šimto gyvenimų maža būtų jas išmokėt Alytau. Man ir šimto gyvenimų maža būtų jas išmokėt Alytau. Po valstybės šimtmečiui skirtų šventų mišių minėjimas tarsi laiko ratu persikėlė į Nemuno gatvę, kur šimtai ar net tūkstančiai alytiškių ir miesto svečių pamatė tik nuotraukose įamžintą Alytų, tokį, koks jis buvo prieš šimtmetį. Senovinės rogės, statinės, daugelis renginio dalyvių Alytaus teatro aktorių apsirengę imitavo turgaus pardavimus, atspindėjo to laikmečio nuotaikas. Atkurtos netgi to meto rinkiminės kalbos, ant statinės stojo lenkas, žydas ir lietuvis. Išgirdus šias kalbas, daugelis šypteli, kiek daug retorikos išlikę ir šiandien. Krikščionys demokratai, Dzūkininkų sąjunga, Krikščionių demokratų partijos priešaky atsistojo praktiški, realų žmonės, kurie supranta laiko dvasę ir daugelio žmonių galvojimą. Valstiečių sąjunga su socialdemokratais dabar dirba įsijuose. Jie atidarė savo burdas ir paleido plepalų daugybę. Surinkę iš visų šaligatvių, nenušluotų,
pasenusių priekaištų, pildo jais, pildo šitais priekaištais savo laikraščius ir duoda visiems žmonėms. Žmonės, svarbiausia, kad įsteigiamą į Seimą būtų išrinkti ir pasiūsti ne tik gabus, ne tik sumaningi atstovai, bet svarbu, kad jie būtų tikri Kristaus mokslo pasiekėjai. Neapsakomai nusikalstume Dievui, jeigu per jūsų kaltę išrinktume Dievui ir bažnyčiai priešiškų žmonės, tai socialistus ir valstiečių sąjungą. O jeigu žmogus niekur neprigulė, ne prie ūkininkų, ne prie darbininkų, tai ką dabar jam daryti? Tai reikia į krikščionių demokratų partiją stoti? Nu nežinau, klausykit, ką čia dabar yra? Nu tie krikščionys demokratai, tai turi labai daug pinigų. O iš kur jie jų gauna? Ką? Nepamislėjote, iš kur jie tų pinigų gauna? Nu, man tai atrodo, kad visai nesvarbu. Ar iš šmugelio, ar iš mišių, vis tiek iš liaudies tie pinigai. A jūs dabar pažiūrėkit, kiek jie tų tūkstančių pakloja melagių knygelėm. Kiek agitatorių pasamdė ir viskas už žmonių pinigus. Didelės mūsų socialistų simpatijos prie Varšuvos ir prie Maskvos. Nes jie tik progai pasitaikius siūlo su jais susidėti. Ir kas garantuos, kad šitie ponai patekę į Seimą, nenuves mūsų į širdingą draugiją su rusais bolševikais arba su lenkais. O tai labai būtų blogai. O patriotizmo mūsų žmonėse, ypač liaudyje, beveik nėra. Jiems tada gerai, va, kai valdžia nuo jų nieko neimtų. Jie nieko nenori duoti. Lietuvų sąrašų rinkimų sąrašų yra be galo daug. O važydai turi vieną tik tai. Ir visi nueis už jį balsuoti. Ir gali taip atsitikti, kad 30% gali būti žydų. Ir jeigu taip atsitiktų, tai kraštas būtų neteisingai reprezentuojamas. Tautinė mažuma turėtų persvarą didžiulę. Ir tai būtų naudinga visiems tik nelietuviam jokių būdų. Todėl labai gerai būtų, jeigu visi lietuviai, ypač sodiečiai, balsuotų tik už lietuvių kandidatų sąrašus. Eikite visi į rinkimus. Jei neisit, Lietuvą valdys žydai ir lenkai. Vienas nepaduotas balsas gali Lietuvą pražudyti. Todėl kas nebalsuos, tas savo tėvynę žudys. Ir norom nenorom taps lenkų arba bolševikų bet. Svarbiausius to meto istorinius akcentus susirinkusiems šventės dalyviams papasakojo istorikas profesorius daktaras Valdas Rakutis. 1918 metų gruodžio mėnesį Vokietijos kariuomenės įgula, kuri buvo nemaža Lietuvoje ir buvo užvaldžius didžiąją dalį kareivinių, pradėjo stipriai birėti viduje. Kareiviai nelabai klausė karininkų. Karininkai kartais užsidarydavo duris, nematydami, kas darosi kareivinėse, ir visi galvojo, kaip galima būtų greičiau iš čia pabėgti. Ir šitam visam bevykstančiam procese labiausiai visi norėjo grįžti namo. O kada kariuomenės karininkai žiūri vieną pusę, o kareiviai į kitą pusę, kada nebendrauja tarpusavyje ir juos skiria labai didelė praraja, tada žingsnis po žingsnio pradeda ir tik karinė disciplina. Ir prasideda kareivių laisvamanybės. Vietiniai gyventojai labai greitai pajunta, kad karinė valdžia nebekontroliuoja vokiečių kariuomenės, o disciplinos nebesilaikantys kareiviai pasirodo gatvėse ir turgaus aikštėse, norėdami nugvelbti vieną ar kitą daiktą. Jėzau! Vagis čia kur tai? Laikyki žmonės, vagį! Taigi viena iš turgaus prekeivių suklinka, kad įsimaišė vagis. Alytiškiai pamatė ir to meto vokiečių karių mėginimus vagiliauti.
Lietuvių kariai gynė Lietuvos žmonės nuo vokiečių ir dėl to vietiniai gyventojai pradėjo remti Lietuvos savanorius. Na, o su vokiečiais santykiai ir gerėjo ir blogėjo. Su karininkais santykius turėjo tarsi neblogus, su kareiviais ne visai, o ypatingai su tokiais, kurie užsiėmė vagystėm. Paplokim išgelbėjusius lietuvius! Jie užsitarnavo vietinių gyventojų paramos. Dėl bendros gynybos jau atėjo informacija, kad bolševikai nebedelsia ir yra suplanavę pulti Alytų, o toliau eiti dar labiau į rytus ir paimti Kauną iš pietų. Kauno tvirtovė, galingas geležinkelių mazgas yra pagrindinė vieta, kur jie tikisi kažką padaryti. Juozapavičius rašo laiškus į Kauno vadovybę, atsiųskite ginklų, neturim su kuo kautis, kareivių mažai, visko labai reikia. Įtempta situacija, su vokiečiais susitarė dėl gynybos, bet sunkiai einasi susitarti, nes vokiečių generolas nenori Juozapavičiaus klausyti ir sako, Juozapavičiau, tu klausy, turi mano komandos. Juozapavičius sako, lietuvis niekada neklausys vokiečių komandos ir kol jie ginčiasi, bolševikai pradeda užiminėti lietuvių postus. Tuo metu Alytuje pulke trūko ir ginklų, ir šovinių, ir kovotojų. Tai liudija raštas, kurį Antanas Juozapavičius vasario 10 dieną nusiuntė krašto apsaugos ministrui. Šių pranešu, kad fronto stovis Alytuje pavojingas. Apie pavojingumą stovio buvo pranešta ponui ministeriui savaitė atgal. Tuomet pulkui reikalinga buvo duoti 200 kareivių iš Kauno. Tas buvo pažadėta, bet likšioliai nei vienas žmogus iš Kauno neatėjo ir dargi įsakius viceministeriui 9 vasario 1919 metų numeris 3 tapo paimta viena kuopa. Pirmo pulko jo nuožiūrai, kas susilpnino padėjimą Alytuje. Manau, kad išėjus iš keblaus padėjimo reikalingi žmonės ir ginklai kitaip gali būti katastrofa. Nemuno gatvėje vienas iš svarbiausių renginio akcentų pirmojo Lietuvos kariuomenės karininko, kritusio nepriklausomybės kovose Antano Juozapavičiaus žūties rekonstrukcija. Atrodo, kad štai jau matosi ir dūmai, pataikė matyti vyriausią lietuvių vadą. Kas jiem atsitiko? Lietuvos ginklams judant per Alytaus tiltą aukšta karininko figūra tapo geru taikiniu bolševikų šauliams ir paleista kulka pakirto Antaną Juozapavičių. Tai yra pirmasis žuvęs lietuvių karininkas, patyręs pirmo pasaulinio karo žmogus, labai aktyviai dalyvavęs, kuriant lietuvių dalinius Rusijos kariuomenį, o vėliau 18-19 metų sandoroje Vilniuje padėjęs išvesti Lietuvos kariuomenę iš labai įvairių krizių. Šitas žmogus tapo Lietuvos karininko, ginančio Lietuvos laisvę ir nepriklausomybės simbolis. Jo biustas stovi ir šiandien karo muziejaus sodelį. Jisai tapo vienu iš garsiausių Alytaus žmonių. Pirmojo Gedimino pulko vadas. Mūšis prie Alytaus buvo labai sunkus Lietuvos kariuomenės išbandymas, ir visko trūko, labai trūko ryšio priemonių, šovinių, ginklų. O ginklų transportas atsiųstas paskutinį vakarą nebeišgelbė Lietuvos kariuomenės ir lietuviai turėjo trauktis link Simno, link Marijampolės. Tačiau tenai susitvarkė, įveikė krizę.
Antanas Juozapavičius žuvo vasario 13-ąją, kelios minutės po 8, vos išaušus jo 23-ojo gimtadienio rytui. Vis tik Juozapavičiaus auka nenuėjo veltui. Kontrataka Lietuvoje, kaip ir sėkmingos Lietuvos kariuomenės pastangos atremti atakas Kėdainių, Kaišėdorių ir Jonavos fronto baruose, sužlugdė bolševikų mėginimus užimti Kauną ir sunaikinti besikūrinčią Lietuvos valstybę. Vėliau žiūrovams Lietuvos didžiosios kunigaikštienės Birutės Ulonų bataliono kariai pademonstravo konfliktinės situacijos scenarijų. Aidėjo imitaciniai šūviai, sužeistieji buvo skubiai nešami iš susišaudimo vietos. Vėliau renginius tęsė koncertai, filmo apie Alytų pristatymas Alytaus miesto teatre.